Nu būdavo gerų, būdavo tokių kaip visai. Ko laukiam? Tiesiogiai čia bus? Tiesioginis eteris. Apie Šiaulius gal geras. Apie miestą. Patį. Vilnių tai ne. Nu, žinau, kur gyvenu, žinau, kur salė. Mieste buvau kelis kart. Labiausiai turistų lankoma Vilniaus vieta. Pilis, Gedimino. Buvo? Teko. Bet ne šiemet, ne? Ne, dar ne. Apie kokį žinomą vilnietį kalbama? Treniravo Lietuvos ryto ekipą, dirbo Lietuvos ir Rusijos moterų rinktinėse. Praėjusį sezoną treniravo Utenos moterų komandą. Paulauskas, Rutent, ne? Vilnietis. Ai, žinau, tas ūsais, kaip jie pavardė. Vainauskas, jo. Vilniaus miesto dalis, kurios pavadinimas turi didelę įtaką krikščionims. Senamestis? Ne. Žinai. Nu, tai Kryžių kalnas čia, ne? Tas, ne? Vilniaus miesto dalis. Čia tipo, ką reikia pasakyti, rajoną? Žinau, kažkokį Fabijoniškį. Šeškinė. Senamestis. Nežinau šitą. Pietinis. Šiauliuose. Jeruzalės. Jeruzalės. Buvęs Lietuvos ryto žaidėjas 2010 metų studentų lygos rungtynėse pataikęs 15 tritaškių ir pasiekęs rekordą. Jacevičius, ne? A, ne, tai čia studentai negali būti. Labrauskas. Joma. Du dešimtais? Du dešimtais. Tu ko šia taip gerai snaiperiodavo? Du dešimtais tai vis turi. Zavackas. Ne. Du dešimtais. Brazdauskis? Ne. Orelikas? Ryto nežaidė. Dar nežaidė? Kus 15 įvarytų. Ginevičius jau nežaidė tada, ne? Galininkaitis. Matsiauskas irgi nežaidė. Rumkauskas man. Krikevičius. Bendžius. Trijamtai, tai kaip? Nu, tai kaip tai? Du dešimtais, o tai... Kiekie metų buvo? Kiekie metų Vylik. Buvo? Lietuvos ryte skirtingų metų yra žaidę du užsieniečiai bendra pavardžiai, kurie nekartą yra pakliuvę į kuriozinę situacijas dėl savo pavardės. Kokia tai pavardė? Kas ten žaidžiau? Pahausas? Ne, čia serbai bus, ne kokie. Sako lingi klausimai. Tai jau, gerai. Salės tada skambutį norėčiau padaryti. Paskambinsiu tėvui, paklausiu. Čia keitum? Kas čia, Džordanas koks? Nu, tą mažiuką atsimenu, koks didelis buvo. Koks kitas? Džordanai. Nu, tą vieną atsimenu kitą. Aš nei vien. Nu, žaidėjas buvo Džordanas tas. Broliai. Su kitos mamos. Kito tėvo. Tokia. Kas šios citatos autorius? Jokie pinigai negali suteikti tiek jėgų, kiek suvokimas, kad žaidi už savo tėvynę. Sabonis. Kurtinaitis. Sudirbo. Žinojau. Karlas Malonas buvo ne tik vienas geriausių NBA žaidėjų, bet ir didelis amerikietiškų imtynių gerbėjas. 1998 metais jis iškvietė į ringą dvikovai vieną didžiausių savo varžovų. Kovo vyko poromis ir jį truko 23 minutės. Prieš ką kovojo Karlas Malonas? Šakilo Anilo. Pipeno. Kažką iš Čikago Bulls tikrai. Rodmano. Čia tai tikrai galėjo būti. Tikiu. Visą Vilniaus Sakalų gyvavimo istoriją klubui vadovavo vienas žmogus. Kas jis toks? Sakalam, Kiaušas. Taip išpalaukom, aš net nespėjau su virškint, žinai, o tu... Gerai, viskas. Nežiūrėkime.
kas tituluojamas stipriausiu Lietuvos žmogumi? Mano kraštėtis. Savickas? Ne? Ne, nežinau. Ai, krepšinė kovai. Na. Kiek yra? Aplenkiu guščiką. Guščiką aplenkiu. Per norėtų guščiką aplenkiu. Kokios automobilių kompanijos modeliai yra Cordoba, Malaga? Renault. Per, ne. Fiatas. Citroenas. Ne. Fiatai, kas ten buvo, ne. Tu sakai Fiatą, ne. Dėl. Galvoju, bet nesugalvoju. Fiat. Man sakė panašiai kaip Fiat. Fiat. Duodė tau tašį. Ne, tai čia tu matai, jau iš kartų užrašė, mačiau tavo pusį. Malašius. Nepasiruošę buvom dėl to, šiaip viską žinojom. Viską žinojom šiaip, bet... Iš kart jau, kai pasakėm atsakymą, iš kart jau žinojom.